Sveiki, Aina.lt žiūrovai. Čia ir vėl Aleksas Stankus. Turbūt dauguma panevėžiečių yra dalyvavę Susitikime penktadienį šventėje. Tai yra šventė, kuri vyksta kiekvieną vasaros penktadienį. Kadangi vasara eina į pabaigą, aš pagalvojau šitą renginį biškelį pafilmuoti ir pažiūrėti, kas čia vyksta. Jau 1 valanda ir mes jau galime girdėti muziką Laisvės aikštėje. Prisistatykite. Julius Jonušas, violončelistas, groju Panevėžio muzikinėme teatre. Kaip jūs gavote šią galimybę dalyvauti Susitikime penktadienį šventėje? Su manim susisiekė iš bendruomenės rūmų Panevėžio ir pasiūlė šį projektą ir labai sudomino, kadangi vasarą lauke labai faina groti ir žmonėms, man atrodo, irgi patinka ir tinka, tai labai fainai, kad gavosi. Supratau. Ir kiek jums mokėjo? Čia paslaptis artisto. Čia yra visiška Laisvės aikštės klasika. Vaikai maudosi fontane ir jiem labai linksma. Aš negaliu ant jų pykti. Aš irgi noriu, bet ar man legalu tai daryti? Nemanau. Tai va, čia galite matyti šiandienos visą grafiką. Prasideda nuo 12 valandos ir baigėsi 11 su kinu po atviru dangumi. Ir tai vyksta kiekvieną vasaros penktadienį. Tai per tą laiką aš nežinau, ką man veikti. Gal turite gumos? Ne, neturiu. Aha. Taip pat pamiršau paminėti, bet turbūt jau ir pastebėjote, kad šiandien aš neturiu operatoriaus. Šitas reportažas bus biškelį kitokiu formatu ir teks man pačiam viską filmuoti. Tai aš nežinau, čia gali gautis pats prasčiausias reportažas Lietuvos istorijoje. Ar jūs iš Panevėžio? Taip. Taip, iš Panevėžio. Tai nebe pirmą kartą dalyvaujat Susitikime penktadienį šventėje? Taip. Ir kaip, patinka jums šitą šventę? Nu jo. Normaliai. Jo, viskas gerai. O ką šiaip penktadieniais mėgstat veikti? Nieko ką. Su draugais, kieme, panašiai. Kiek jų metų? 14. 14. Tai jau geriat? Geriam. O rūkot? Rūkom. Tai aš tiksliau vypinu. Žinokit, mamos žiūri, mamos naudojasi Facebook'ą, atsargiai. Ne, nerūkom, negeriam, žinau. Gerai, šaunuoliai, taip ir laikykitės toliau. Šiandienos laidą remia Laisvės aikštės nemokamas vanduo. 29 laipsniai, dievulį padėk. Ar aš galiu kaip nors nesugadinti temperatūros nufilmuoti, kaip aš geriu vandenį? Super, nuostabu. Kažko ne to vandenį buvo. Ir kom čia prekiaujam? Spurgytėm šerbeto. Spurgytė, šerbetai, super. Ir kiek čia pas jūs spurgytės kainuoja? 5 eurai ir 7 eurai. O gal galima nemokamai gauti? Paragauti galima. Paragauti galima? Taip. Labai norėčiau. Šau. Vau, labai skaniai atrodo. Ačiū. Ir skanės yra? Jau. Kiekvieną penktadienį ateikit čia, labai skanios spurgos. O kiek šerbetas pas jūs kainuoja? Indelis mažesnis 3, didesnis 4. Gerai, žinokit, labai karštas, nusipirksiu iš jūsų šerbeto. O jeigu aš neturėčiau pinigų, kur šitą šerbetą dėtume dabar? Tai neduočiau, žinokit, jums tikrai, nes man reikia atsiskaityti. Gerai. Ačiū jums. Geros dienos. Žinokit, spurgytės buvo skanios, bet šerbetas, tai žinokit, jis ištirpęs labai, man atrodo. Atsiprašau, mano gėrimas ištirpo, galbūt galima pasikeisti? Ta prasme, kaip pasikeisti. Nu, ištirpo. Tai čia karaliukė sagas buvo, ištirpo. Šit, abiturientai, jeigu niekur neįstojate, štai, yra nemokami Biblijos pažinimo kursai. Jūs čia prekiaujate gira? Taip. O gal turite samanės? Ne. Ar tikrai neturit samanės? O jeigu pažiūrėčiau, kas ten po stalo, ką? Ne. Atsiprašau, gal žinot, čia kokia vakarienė bus, kas čia bus? Paskutinė vakarienė. Tai čia Jėzus ateis. Bus vyno. Kom čia prekiaujat? Mes prekiaujam tokiais savo gaminiais. Jūs pačios gaminat čia? Kaip jūs šitą dalyką, pavyzdžiui, pagaminat? Suvėrėm iš akmenukų ant gumelės. O kur jūs tų akmenukų randat? Perkat? Perkam parduotuvėse, kurie prekiauja akmenukais. O ar dažnai vogia čia žmonės? Nu, būna pasitaiko. Būna pasitaiko? O va šituos, pavyzdžiui, mes nulipdom iš polimerinio molio karoliukus. Ir spurgytės nulipdom, va. Wow. O jos čia valgomos? Nu, tokios dietinės labai, daugkartinio valgymo. A few moments later. Ir pagaliau sulaukiau 5 valandos. Centre vėl kažkas vyksta.
karšta. Ir žmonės sako, kad Panevėžys yra nuobodus miestas. Alio, pažiūrėkit. Wow, exciting. Gerai, kaip supratau, čia orkestras yra ukrainiečių. Tai aš nemanau, kad kažką lietuviškai pakalbinsiu. Bet ten tiek daug žmonių. Aš nesitikėjau, aš Panevėžy nesu matęs tiek daug žmonių. Visą tai vyko Dailės galerijos kiemelį. Bet dabar aš einu atgal į centrą, nes tai ne vienintelis dalykas, kuris vyksta čia šiandien. Turėtų būti kažkokia teatro studija ir dar kažkokia edukacinė programa. Žodžiu, čia pilna renginių, einam mes jų apžiūrėti. Kokia čia yra edukacinė programa? Čia neuroedukacinis užsiėmimas. Ir ką jūs čia piešite? Neuroedukaciniai užsiėmimai yra paremti dailės terapijos metodais, įvairiais pratimais ir testais. Tai yra kol kas tik tai yra laisvas piešimas paremtas vaikų šiuometinius išgyvenimus. Ar galiu aš pabandyti papiešti? Žinoma. Gerai, dabar šitą karštą vasaros dieną pabandysiu ant lapo išreikšti savo emocijas. Tai taip, bus šitokia tokia meditacija. Čia ką tik buvo labai keista pamoka, aš tik norėjau papiešti ant prikolo. Ir aš nupiešiau tokį piešinį. What the fuck is this piece of shit? Ir man vienas dalykas labai nesisekė, aš išpyriau ten vandenį, pats išpurvinau kamerą dažais. Jūs pažiūrėkite mano pirštus, aš man rodos prasčiau susitvarkiau su šitą užduotimi negu tie vaikai. Ir kadangi čia buvo programa apie tai, kaip turėtum išreikšti emocijas ant popieriaus lapo, moteris atsakinga už šitą programą kalbėjo su manimi ir susirūpino. Rekomendavo jį suplėšyti, kad išeitų visos mano emocijos. Sakė, šiurpas net paėmė, tai... Ei, come on, šiandien tiesiog karšta labai, ką aš blogo padariau. 5 minutes later. Gal ta mokytoja ir pagalvoja, kad aš esu nesveikas, bet prie manęs ką tik priėjo fotografas, kuris atsakingas yra už susitikime penktadienį Facebooko puslapio nuotraukas. Ir jis nufotkino mano piešinį, jis sakė, kad įkels į Facebooką. Aš jums sakau, šitas piešinys bus vertas pinigų, gerai, kad aš jo nesuplėšiu. Genijus. Picasso. Jūs pažiūrėkit, čia programa vaikam. O dabar bus pamoka Klauno kultūra. 9 valandą. Kino teatras Garsas atvažiuoja su savo ekranu į Laisvės aikštę ir rodys kiną po atvirų dangum. Ar dažnai lankotės šitoje susitikime penktadienį šventėje? Ne, pirmą kartą čia. Ar jūs iš Panevėžio? Taip. Tai Nesilankau tiesiog. Ir kaip jums dabar įspūdis pirmas? Patinka. Pažaidėm šaškės. O ką šiaip savaitgaliais veikėt? Namie sėdim. Namie sėdit, o kiek jums metų? 14. 15. Ar jau vartojate alkoholį? Ne. Rūkote? Ne. Kaip jums su mokslai sekasi? Gerai. Koks jūsų mėgstamiausias filmukas? Simpsonai. Ei, geras pasirinkimas, gerai. A few moments later. Pažiūrėkit. Tūkstančiai panevėžiečių susirinko pažiūrėti filmų. Praeitą savaitę, kai čia žiūrėjau filmą, aš sulaužiau kėdę. Nežinau kaip, bet tai buvo ir biškelį man dabar neramu. Atsiprašau, kokį čia filmą šiandien rodys? Dainos lapėms. Aha, supratau. Žiūrėkit, dar vienas dalykas toks yra. Aš praeitą savaitę čia sėdėjau, žiūrėjau filmą. Ir sėdėdamas man sulūžo kėdė, aš sulaužiau kėdę. Ką daryt? Nežinau, ar jūs man atleidžiat? Gerai, tai žodžiu, tokie renginiai vyksta kiekvieną vasaros penktadienį Panevėžyje. Žinoma, kiekvieną penktadienį programa kažkiek skiriasi, bet daugiau mažiau yra panaši. Tai ačiū, kad žiūrėjote šitą aina.lt reportažą. Šiame reportaže neturėjau operatoriaus, tai aš tikiuosi jums patiko šitas mano vlogas. Ir gerai, iki kito karto.